Treneriai, puikiai pergalė, puikus sugrįžimas. Kaip viskas susidėlioja, kad Neptūnas kiekvieną kėlinį žaidė vis nerezultatyviau? Visą laiką turbūt lengviau yra kalbėti laimėjus tokias rungtynės, bet be taktikos, be treniruočių dar yra meilė ir noras laimėti rungtynės. Taip po tų dviejų kėlinių mes tikrai turėjom turbūt vieną stipriausių pokalbių rūbiniai. Šitam kelinį ir ta meilė sugrįžo į mūsų pusę. Tai taktikos jau tikrai čia nebeprireikė, reikėjo tik tiesiog kovoti, o kaip dar truputį ir kortą ėjo, ir varžovai galbūt per anksti patikėjo. Bet džiaugiuosi, kad vyrai ištraukė tokias rungtynės, kad mes žinom, kad minus kiek ten tų taškų buvo, jau nebeskaičiavau, tai galima grįžti į rungtynės, nesvarbu, kiek laiko liko. Gerai, dabar vis tiek grįžkim prie taktikos. Manulio Komte, jo pasirodymas Digbe iškritęs iš konteksto visiškai su 6 minutėm. Kaip čia viskas dėliojasi? Vėl, tu turi būti kietas aikšteliai. Mes jau 2 mėnesius vargstam su gynyba ir šito jaunimas turi suprasti, kad jeigu aikštelė, ypač jeigu tu kyli nuo atsarginio solelio, tu neduodi energijos, neduodi kontakto, neduodi noro, tai žaisti tikrai, minučių tikrai sumažės. Tai žaidžia tie, kurie drąsus, kurie veržlus, kurie rizikuoja šiek tiek, bet laimi. Tredvilas atvyko kaip geras kamuolių kovotojas. Čia jau pradėjo rinkti taškus. Matot postumį kažkokį į priekį? Pirmiausia, jam reikia sugrįžti į formą. Mes su jo kalbėjom, kad pirmas mėnuo jam reikia sugrįžti į krepšinį, pažinti situacijas, nes žaidėjas nežaidęs metus laiko, tai yra normalu, bet tikrai lengva su juo bendrauti, nes jisai šitas situacijas jau yra žaidęs, jam labai paprasta, tai tiesiog reikia laiko ir reikia tos paprastos kantrybės. Manu atvyko dabar į komandą, jį bandat, Sargiūnas bandai žaisti, Dominikas Domarkas, jūs turit susidėliojęs prioritetus, kas bus pirmas, kas bus antras, kas bus trečias? Tai labai priklauso nuo varžovų. Varžovų, ką jie žaidžia, kokia taktika, šiek tiek galim jau dabar strateguoti, nėra taip, kad turėjom vieną ar du gynėjus, galbūt jeigu dar vienas iškrenta, tai daug nepristrateguosi, bet vis tiek yra rolės, prieš turim laiko, turėjom tikrai daugiau laiko pasiruošti Neptūnui, nei pats Neptūnas mum, tai kažkiek, manau, tai ir duoda. Aišku, tas žaidimas šį mėnesį, tik 2 rungtynės, irgi grįžti į tą varžybinį ritmą, irgi nėra lengva. Ta pirmi keliniai atrodė, viską darom gerai, bet kamuoliai nekrenta ir nieko negali padaryti. Dimšos petys, viskas tvarkoja, ar čia forsavot jau paskui? Dimšos petys, jisai jau nuo Lietkabelio kovų, tai jisai jaus ir greičiausiai iki galo sezono, tik tai priklausys, kaip stipriai jisai šitą visą atkentės. Linkim jam stiprybės, o jums pergaliu. Ačiū. Ačiū. Treneri, 2 skirtingos rungtynių pusės, kas buvo to priežastis? Ar tik nuovargis, ar dar kažkas daugiau? Visiškai skirtingos ir labai abidna dėl tokio pralaimėjimo. Iš tikrųjų, pirmoj pusėj žaidėm susikoncentravę, viskas gerai ir daug kas sekėsi iš tikrųjų ir išskaitėm ir tas gynybas ir apačioj žatakavom ir keli tritaškį paėjo. O antroj pusėj kaip užburti, jau nei tritaškį, nei iš pokrepšio kelius prametėm ir jie sugrįžo į tas varžybas ir aišku, pritrūko jėgų mums į 3 varžybos šią savaitę, plus dar yra iškritusių žaidėjų. Bet vis tiek, manau, galėjom geriau galės sužaisti. Bet toks pralaimėjimas vis tiek, ko gero, yra žingsnis pirmien, lyginant su to, kas buvo Utenoje. Nu, čia žingsnis, ne žingsnis, esmė, kad dabar žaidimo mūsų prasme. Toks tvarkaraštis yra dabar. Aišku, lyginant, kas buvo Utenoje, tai buvo tragedija, tai kažkiek žaidimas pagerėjo, bet vis tiek reikia geriau. Tvarkaraštis mūsų labai sunkus kova. 5-6 varžybos išvyko, 1 tik namuose bus su rytu sekančios. Tai va. Varžovai turėjo naują žaidėją. Kaip tai komplikavo pasiruošimą rungtynėms? Nu, niekaip, kažkiek žinojom, kažkiek matėm jį. Nu, ir pasiruošėm, bet kažko daug jisai ten ir nepridarė, iš tikrųjų. Na ir dabar 3 žmonės, kurių jis neturėjo čia rungtynėse. Kada jų laukti sugrįžtančių? Nežinau, matysim kitą savaitę. Vėl bandysim šviežintis. Aišku, jaunimo negalime dabar pasimti, nes laimėjo jie ten vakar ir toliau pliofose dalyvauja, jie patys ruošėsi.
Tai matysim, žiūrėsim. Ačiū, sėkmės ir pergalės.